Tokių vietų pasaulyje, kur rodos gyvenimas sustoja, kuriuose dvelkia ramybės tyla, jokio chaoso, jokio triukšmo, jokio skubėjimo, jokių rūpesčių. Tokiose vietose reikia išjungti telefoną, išjungti triukšmą ir būti. Klausyti savęs. Pasaulio triukšme mes negirdime savęs. Pasaulio triukšme mes girdime reikalavimus, taisyklės, žinias, tai kas mus gąsdina, tai kas mus sukelia sumaištį mumyse. Bet ramybė, ramybė yra gamtoje. Ramybė didžiausias įkvėpimo šaltinis. Ramybė yra neįkainama dovana, nes tik būdami tyloje, ramus, harmonijos su gamta, mes girdime savo vidinį balsą. Mes girdime save, savo gyvenimo tikslą, prasmę. Tik tai būdami ramybėje, tik tai būdami tyloje, mes galime atrasti savo tikrąjį kelią. Atrasti savo tikrą prasmę. Taigi, ramu jums atostogų, ramaus gyvenimo, ramaus pabėgimo į vietas, kurios padės jums pailsėti iš tiesų.